Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Thank you.
pranašo Izaijo knygos. Pranašas kalbėjo, Dievo pasiunt manęs, kadangi mane yra viešpats pagavęs. Jisai mane pasiuntė nešti džiugiosios naujienos vargdieniams, gydyti tų, kurių širdis prislėgta, skelbti belaisvių išvadavimą, kalinių paleidimų, pagarsinti viešpaties malonės metų, bei keršto už mūsų Dievą dienos, paguosti visų, kurie liūdi, nudžiuginti gedinčius Sijonu, vietoje pelenų jiems duoti brangenybių, vietoje gedulo džiaugsmo aliejaus, vietoje sielvarto džiugesio giesmę. O jūsų vardas bus viešpaties kunigai, jūs vadinsitės mūsų Dievo tarnai. Aš ištikimai atiduosiu jūsų pelną ir su jais sudarysiu amžiną sandorą. Jų palikuonis bus žinomi tautose, jų ąžuolas gentyse. Visi, kurie juos matys, supras, jog tai padermė, kurią laimina viešpats. Tai Dievo žodis. Thank you.
šeštadienį kaip pratęs, nuėjo į sinagogą ir atsistojo sėdėti. Jam padavė pranašų Izaijo knygą. Atvyniojęs knygą, jis rado vietą, kur parašyta: Viešpaties dvasia su manimi, nes jis patepė mane, kad neščiau gerą naujieną vargdieniams. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimą, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti maloningų Viešpaties metų. Užvėręs knygą, Jėzus grįžino ją patarnautojui ir atsisėdo. Visų sinagogoje esančių akys buvo įsmeigtos į jį ir jis pradėjo jiems kalbėti. Šiandien išsipildė, ką tik jūsų girdėti rašto žodžiai. Girdėjote Viešpaties žodį. Drąsiai būdami išbandymus, neprarasdami vilties ir dvasios dovanų.
Dievui. Tai ir meilė sieloms, troškimas save atiduoti be skaičiavimo ir naudos. Užsitraukia visokiausi darbai, nespėjame visko atlikti. Reikia rūpintis parapijomis, institucijomis, pastatais. Šiandien, kaip ir visais laikais, bet ypač šiandien, žmonės nori ne tik religinių patarnavimų, bet savyje jaučia suvoktą kartais ir nesuvoktą Dievo troškimą, amžinybės siekį, norą pažinti Jėzų. Todėl eina, klausia, kviečia, o kunigui tenka stengtis atsiliepti ir visur suspėti. Nors tai išvargina, atima daug jėgų, pareikalauja nuolat skubėti iš vienos vietos į kitą, lankyti visas pastoracinę rūpešį, patikėtas parapijas, kurie daugiau jų turi. Bet tai yra geras momentas, kaip pasakytų popiežius Pranciškus. Džiugu, kad esame reikalingi, kad žmonės mato ir pripažįsta kunigą ir kunigystę. Tai padeda savo tarnystę mums suvokti kaip autentišką Kristaus sekimo būdą, kaip šventumo aukos kelią, kaip visiškai nesuinteresuotą patarnavimą sielų gerovę. Ir už visą tai dėkojame Dievui. Nereiškia, kad šiame gyvenime neiškyla problemų. Aiškiai matome įvairius pasikeitimus. Pavyzdžiui, kaimo parapijos, kurios palieka su ištuštėjusiomis sodybomis, su mažėjančiomis ar net užsidaro visomis mokyklomis. Kitur netrūksta tiesioginio nesupratimo ar net priešiškumo bažnyčiai. Ieškoma kiekvienos progos iškelti tikrus, bet dažnai ir tariamus trūkumus. O pasiaukojantis bažnyčio žmonių darbas lieka įdomus ir svarbus tik tiems, kurie tiesiogiai jo paliečiami. Kova su nuodėme ir blogiu visada buvo dramatiška. Ir šiandien labiau kaip kita to žmogus pats turi pasirinkti tikėjimą, už jį apsispręsti. Būti sąmoningu kataliku reiškia eiti prieš srovę. Tai nauja išryškėjanti situacija, kuri svarbi mums kaip bažnyčios nariams, kunigams, tikėjimo puoselėtojams, jaunimo ugdytojams, mokytojams. Šie pokyčiai kai kuriems tikintiesiems sukelia praeities nostalgiją, norą pasitraukti saugią praeitį, bet tuo pačiu kiti parodo ryštą ir atsakomybę tinkamai atsiliepti naujus iššūkius. Kartais būna nelengva suderinti skirtingus lūkesčius tų, kurie prisirišę prie senesnių bažnyčios gyvenimo formų ir tų, kurie ieško naujų kelių. Tai taip pat kelia vidinę įtampą, atneša nuovargį. Mūsų gyvenimo laikas, kad ir koks jis būtų, nėra išskirtinis. Šiais metais prisimename arkivyskupą Teofilių Matulionį. Tarp daugelio jo gyvenimo ir asmenybės bruožų man įspūdį daro jo nuoseklus kunigiškas ugdymas. Pradžioje tarnavo Latvijos parapijose, ar carinės imperijos laikais ir apie šios tarnystės galimybės ir pas kalba jau tas faktas, kad vien už vieno vaiko kilusio iš mišrios šeimos ir kataliko stačiatikių pakrikštėjimą jis buvo nubaustas ir išvarytas iš parapijos. Vėliau atsidūręs Peterburge, tarnavojasi nepaisydamas tautinių katalikų skirtumų ar kartais net priešiškumų ir stengiasi visiems padėti, visiems būti lygus. Iš miesto centro iškeliamas į neturtingą darbininkų rajoną, čia imasi bažnyčios statybos, nes reikia. Po komunistinės revoliucijos užgriuvus visiems įmanomiems bažnyčios suvaržymams ir persekiojimams, nuosekliai daro viską, kad padėtų savo žmonėms. Atbuvęs kelis metus kalėjime grįžta ir vėl imasi pastoracinio darbo, kuris galėjo atrodyti ne tik be galo pavojingas, toks ir buvo, bet net beprasmiškas. Tačiau jam nebuvo toks, nes pirmoje vietoje matė Kristų, tariamai beprasmiškai atidavusi savo gyvybę ant kryžiaus, bet iš tiesų taip nugalėjusi
ir pasitikėjimą kunigystės sakramento malonę. Būkime tikri, kad tas, kuris mus pašaukė, kasdieną yra su mumis. Didžiausias ir klastingiausias šiandienos bandymas pasiduoti taikojimus, kad sunkumai per dideli, mes per silpni, kad mūsų jėgos mažėja, todėl neverta kalbėti apie Dievo karalystę, kuri tokia skirtinga mūsų pačiam pasauliu. Bet iš tiesų, ir šis laikas šiandien yra tinkamas ir palankus metas skelbti Evangeliją. Viešpats neprašo iš mūsų sėkmės, o nuolankumo ir ištikimybės. Jėzus nenori, kad užvaldytume protus, bet trokšta, kad melstumės žmonių laisvą. Jis vertingais laiko mūsų patirimus atmetimus ir nepasisekimus. Žino, kad ten persikėjimai atnešo palaimą. Su juo esame geroje draugijoje. Jis keliauja, džiaugiasi, kenčia ir vargsta su mumis. Kunigo tarnystės džiaugsmas auks, kai sugebėsime įtraukti pasauliečius, kurie gyvena tais pačiais lūkesčiais ir turi reikšmingą vaidmenį bažnyčią. Mums visiems reikia paramos tikėjimo Kristaus sekimo kelyje. Dievas laimins, ateinant į birželio mėnesį, dekonato šventimus priims ne tik pasiruošiantis kunigystei seminaristai, bet ir keli nuolatiniai diakonai. Tai naujas etapas mūsų arkivyskupijoje ir visoje Lietuvoje. Reikės išmokti atpažinti viešpaties duodamus uždavinius jiems patiems, jų šeimoms ir visai mūsų bažnyčiai. Juk nuolatiniai diakonai nėra atramų šeimininkai kabutėse, o savo vietą bažnyčioje turintys jos nariai. Beje, paliudyti apaštalų darbų net anksčiau už kunigus. Jie negali tapti savotišką liturginę puošmeną, kaip perspėja apaštališkasis nuncijus, o yra išmeninti tarnauti bažnyčioje jiems skirtų. Kad liktume ištikimi viešpačiui, reikia dvasinės pareigojimo, pasitikėjimo vaizdą, prisikėlusio Jėzaus žodžiais pagrįstos vilties. Reikia gyvenimo šventumo, kuris neįmanomas be asmeninės maldos, atsižadėjimo, taip pat tinkamo poilsio ir broliškumo. Reikia eucharistinės aukos suvokimo bei išgyvenimo ir nemažiau. Įsiklausimą Dievo žodį. To visiems ir linkiu. O jūs, brangūs tikintieji, jūs linkiu, raginu, atsiliepti kunigų iniciatyvą savo parapijose, įsitraukti į evangelizaciją, palaikyti kunigų savo maldą. Džiugiai, su atnaujinta viltimi, krikščioniškų šventumo ryštų, švęskime viešpaties perėjimo. Šiandien yra palaiminami katekumenų kandidatų krikščionys alieji. Šventoji krizma arba šema, kvapnusis aliejus, kuri bus naudojama pakrikštytųjų, sutvirtintųjų, kunigų, vyskupų, altoriaus bei bažnyčios patepimams. Ir ligonių aliejus. Katechumenai velykų naktį priimsiantys krikštą atneša tą aliejų, kuris yra skirtas jiems kaip kandidatams krikščionims. Ligonių aliejų atneša medicinos žmonės, besirūpinantys tais, kurie serga, o ligonių aliejus yra skirtas patepti fiziškai ir dvasiškai sergančius ir juos gydyti. Ir kandidatas į nuolatinius diakonus atneša krizmos aliejų. Šitas aliejus supils tai vakar vakare ir taip pat atneša čia indelius, kuriuos
kunigais svečios visas parapijas su Brolio Santojo piligrimų centro bendruomenės žmonės, o pačias talpas kunigams ir parapijoms dovanoja Kauno Žaliakalnio šeimos vaistinė. Šalia patirti, kad gauna patirtimą ir viduje, ir per kūną, ir
šiandien jau grįžta žemė ir atėmė. Dabar mes taip pat nėra, kai grįžta vartuoti ladą visas mūsų kalbybės, o patepimas alėjimai nuskaitrina galimybės. Kodėl ir savai tarp mūsų, kai kada jis elėpiai, kad vandenio laukti savo kodę aromą, šiuo alėjimai apipildamas kodikų padaryti. Ir dar didesnė garbė teko alėjimai, kad Jėzus Kristus, tavo sūnus, mūsų viešpats, Joną paprašė jį apiplaukti jo darbą vandenį. Tada tu iš aukštynų balandžio pavidalo atsiuntei šventąją dvasę ir galingų balsų paskelbei, kaip labai savo mėgimą sūnui gėdiesi. Buvo aiškiai patvirtinai, kad jis daugiau už kitus bus pakartas džiaugsmo jį, kaip dvasios akimis tai regėjęs gėdojo pranašas Dovydas. Todėl mes tada viešpatie meldžiame, kad savo laimę pašventintum šitą lygį ir padarytum jį šventosios dvasios nešėjį, galingai padedant Kristui, nuo kurio ir pati krisma gavo vardą, o tu patekdavai ne savo kunigus, karalius, pranašus, kalbinius. Tegul gal per krikštą pasiekimusiems šita krisma bus tikro išganimo ir švento gyvenimo sakramentas. Tegul jie patekimas pašventina pirmojo gimimo ateitės nusiklovusius ir nepadaro juos tavo didybės šventovė, švituriais tavo patinkančio tyro gyvenimo. Tegul per tavo įsteigtą sakramentą gavę karaliaus kunigo pranašo garbę, nesuteptos tarnystės drabužių jie visada kaupėsi. Tegul visiems, kurie atgims iš vandens ir šventosios dvasios, ši krisma neša išganimą, padaro juos vertus amžinojo gyvenimo ir nuveda į vertos laimę per Kristų mūsų viešpatį. Bendruomenės atstovai dabar duoną ir vyną atneša iš altoriaus paruošti eucharistinei aukai. Sėsimės pradėti dėkojimą.